Noriu pristatyti mūsų komisiją. Tai Aistė Pilvelytė, dainininkė, Jaunius Pusvaškis, Baltic Management Institute generalinis direktorius, Rimvydas Valatka, portalo elrytas.lt vyriausiasis redaktorius, Zita Biržinė, mokslų daktarė, BHJ Baltic direktorė ir Tomas Ramanauskas, reklamos specialistas, reklamos agentūros LAV bendrakūrėjas. Mūsų studijoje įmonės Litfarma rinkodaros vadovė Asta Ambrazevičienė. Labas vakaras. Labas vakaras. Pristatykite, prašom, savo gaminį komisijai ir žiūrovams. Aš norėjau pristatyti vitaminą Vita Z antistres su cinku. Tai unikalios sudėties maisto papildas, papildantis žmogaus mitybą medžiagomis, kurios padeda kovoti su stresu. Šiandien dienai stresas yra lydintis daugelį iš mūsų, stresas, įtampa, greitas bėgimas, nepilnavertė mityba, įtampa, todėl praktiškai kiekvienam iš mūsų tai būtų vertingas produktas, kuris padėtų susitvarkyti su stresu, gyventi sėkmingą gyvenimą. Pone Rimvydai, spėju, kad jūsų darbe netrūksta streso. Gal turite klausimų dėl šio produkto? Iš tiesų esu toks retas egzempliorius, 30 metų dirbu darbą, kur stresas maždaug nuo 4 valandų iki 9 šauna va taip į viršų tokią liniją. Nesu vartojęs jokių nei jūsų, nei kokių nors kitų papildų, nei vitaminų ir šiaip jau esu gyvas ir perlenkęs žurnalisto vidutinį amžių 11 metų. Įtikinkit mane, kad jį reikia vartoti. Tai būtent maisto papildas, kuris padeda įveikti tam tikras problemas ir padeda jaustis geriau. Jūs, kodėl jums reikėtų vartoti, tam reikėtų pabandyti tam, kad galėtumėt palyginti savo ankstesnį gyvenimą su būsimu. Kaip? Kaip su alum veikia? Kaip ir su kiekvienu kitu maistu. Na, aš pasistengsiu įtikinti mano kolegą, kodėl kolega turėtų vartoti šitos vitaminus. Padėsiu gamintojai. Tai jeigu žiūrėtume statistiką ir tyrimus, tai Lietuvos vyrai yra vieni pirmaujančių tarp tų, kurie gyvena trumpiausia. Ir jeigu žiūrėsime, kodėl Lietuvos vyrai gyvena trumpiausia iš ES valstybių, tai dėl to, kad stresas vyrus dažniausiai nuvaro į kapus. Na, o jeigu pradėsim gilintis, tai stresas ir streso hormono kiekis kraujyje pas Lietuvos, tai yra Lietuvos vyrų kraujyje, yra daug didesnis negu lyginant su kitų valstybių, sakykime, vyrais atstovais. Tai būtent dėl to aš manau, kad jūs nesate išimtis, priklausot lietuvaičiams ir manau, dėl to turėtumėt vartoti. Mes turim visą vitaminų liniją Vita Z ir antistresų cinku yra vienas iš jų. Manom, šiai dienai yra reikalingiausias, aktualiausias. Todėl pristatom būtent jį. O šitas jūsų buteliukas, dėžutė, ar kaip jį pavadint, kokia konkurenciniai aplinkoje šiandien Lietuvoje yra? Kiek firmų daro maždaug tą patį arba siūlo maždaug tą patį, ką jūs Lietuvoje? Net sunku būtų pasakyti, kiek firmų ir kiek produktų. Iš tikrųjų yra labai daug, bet produktas yra išskirtinė savo sudėtim. Iš tikrųjų yra visi vitaminai reikalingi kovojant su stresu, optimaliomis dozėmis. Ir kita išskirtinė dalis yra citrusiniai bioflavonoidai, kurie leidžia sumažinti vitaminų kiekį ir pagerinti vitaminų pasisavinimą. Tai duoda dvigubą efektą. Neapkraunam nereikalingo medžiagom organizmą ir galim mažinti produkto kainą, kas yra kainos ir kokybės santykis šiandien dienai, aš manau, yra aktualus. Ar jūs jį reklamuojate ir kaip? Kol kas jam reklamos jokios nebuvo, nes jisai yra mažmeniniai prekyboje tik 2 savaitė, bet reklama yra planuojama. Planuojama plati reklama per informacinius leidinius, apie maisto papildus, leidiniai, kur pilnai bus supažindinti vartotojai su sudėtiniam dalim ir išskirtiniam savybėm maisto papildų. Ir kitas dalykas, kas mums atrodo yra labai svarbu, pirmiausia, plačiai supažindinti farmacinę visuomenę.
vaistininkus, kurie pardavinėja, nes pirmiausia, jie rekomenduoja, jie kažką tai išskiria. Ar komisija dar turite klausimą? Aš tiesiog, ponia Aiste. Bet jeigu nueičiau vaistinę, aš šiaip papildų negeriu ir nemėgstu. Čia gal mano toks truputėlį nusistatymas yra, bet man iškart visokių tokių prirašytų blogų medžiagų, lipnumą reguliuojanti medžiaga, hidrokloridas, riboflavinas ir tiesiog kažkaip sakyčiau, nežinot, aš tikrai jų nepirksiu, nes per daug jaučiu tų cheminių kažkokių tai elementų. Iš tikrųjų, sudėtyje nėra jokių augalinės kilmės medžiagų, jokių medžiagų išgautų iš genetiškai modifikuotų augalų, nėra jokių kvapiklių, aromatizatorių, dažančių jokių medžiagų. 100%? Ką mes vadinsim natūraliu produktu? Visiškai natūralus. Tai visiškai natūralus jisai negali būti, nes iš tikrųjų medžiagos patys vitaminai, jie yra vis tiek išgaunami cheminiais būdais. Cheminiais būdais. Taip, tai iš tikrųjų jisai yra išskirtinis tuo, kad jisai galbūt nėra ta tabletė kvepianti. Jinai nėra labai tokio ypatingai skanaus skonio, panašiai saldainį, bet tuo jinai yra išskirtinė, kad jinai turi tik tai, kas būtina. Žiūriu vitaminų B12. Paaugliams iš karto gauname, reiškia, dvigubą paros normą. Tai jiems taip ir reikia, jie tokie daugiau stresuojantis yra. Paaugliai bet kokiu atveju yra augantis organizmas, jiems visų vitaminų reikalingos didesnės dozės negu kad suaugusiam žmogui. Įprastiniam maisto racionui papildyti. Tai vienas dalykas, kitas dalykas, tai tas, kas yra tabletė, nereiškia, kad jos visas pasisavina. Įdėta tokia, priklausomai nuo vitamino, toks kiekis, kad patektų, reikalingas kiekis patektų į organizmą, pasisavintų. Kiek žmonių kūrė šitą produktą, kodėl jie kūrė šitą produktą, jauni, vyresnio amžiaus? Amžius įvairus. Jeigu jau taip tiksliau įvertint, tai ko gero būtų nuo 30 iki 50 metų. 8-10 žmonių kolektyvas įvairiais laiko tarpais prisidėjo. Kodėl jie kūrė? Todėl, kad jie ilgą laiką dirba Litfarmoj, jie nori naudos Litfarmai, nori naudos ir patiems žmonėms, nes mato didelės perspektyvas šitose produktuose. Tai produktas, ar? Tai pirma mūsų maisto papildų linija. Tai dėkoju mūsų viešniai komisija, prašau jūsų apsispręsti, kaip jūs vertinate šitą produktą, kiek balų jam teikiate abiejose kategorijose. Priminsiu, kad pirmoje kategorijoje vertinate ekonominę šio produkto vertę, antroje kategorijoje produkto išskirtinumą. Tai jeigu apsisprendėte, ponia Tomai, kaip jūs vertinate šitą produktą? Ekonominę vertę vertinu 7, produkto išskirtinumą vertinu 5 ir tuo pačiu iš karto rekomenduoju pagalvoti, kuo jis ypatingas tarp papildų. Aš jums rekomenduoju apie tai pagalvoti, nes tai tikrai prasminga. Pone Zita, kaip jūs vertinate šitą produktą? Taip, irgi aš įvertinau ekonominę vertę 7, produktų išskirtinumą irgi daviau 7. Pone Rimvydai, jūsų vertinimas? Visiškai neturiu supratimo, ką čia reiktų daryti. Tai yra ar burti iš jūsų papildų, ar burti iš kavos tirščių, man yra tas pats. Bet vis tiek reikia sakyti 10 ir 6. Tai kam jūs skiriate 10? 10 ekonominė vertė, išskirtinumas 6. Išskirtinumas 6. Pone Jauniau. Kadangi konkurencija šitoje rinkoje, kiek teko girdėti iš pristatančiosios, yra tikrai labai didelė, tai ekonominės didelės vertės aš matau čia nebūtų. Tai aš vertinčiau 10 balų, o produktų išskirtinumas, vėlgi, jeigu kompanija neturi unikalaus pasiūlymo rinkai, tai vienintelis dalykas kompanijai konkuruoti yra kaina. Tai yra daug žemesnė kaina negu konkurentai. Jis ko gero pigiausias rinkoje. Prašau? Ko gero pigiausias rinkoje. Supratau. Tai va, 10 ir 10. Pone Aiste, kaip jūs vertinate šito produkto ekonominę vertę? 5 ir produkto išskirtinumas 2. Galutinai suskaičiavus komisijos balus, galutiniais vertinimais, ekonominę vertę šio produkto komisija vertina 39 balais, o produkto išskirtinumą 30 balų. Ačiū Jums ir kitą savaitę pristatysime dar vieną produktą pagamintą Lietuvoje.